Sveiki, mano vardas Einaras. Iš lieto, bet užtikrintai artėja lauko teniso sezonas. Ir dabar yra puikus metas išsirinkti savo tinkamą inventorių. Šis video yra skirtas visiems pradedantiesiam, kurie ieško informacijos, kaip išsirinkti tinkamą raketę, kamuoliukus, avalnę bei kitus svarbius daiktus žaisti tenisui. Du dalykai, be kurių neišeina žaisti teniso, tai yra teniso raketė ir teniso kamuoliukas. Pradėkime nuo pačio svarbiausio, tai yra teniso raketė. Nors raketė atrodo toksai paprastas dalykas, joje yra daug įvairių parametrų, kaip svoris, lanko dydis, balansas, stygų tinklas ir daug dar kitų. Bet jums kaip pradedančiajam yra svarbiausia žinoti tik tai du. Tai yra raketės svoris ir lanko dydis. Yra skirtingos raketės vyram, moterim ir vaikam. Ir jeigu jūs pradedate rinktis dabar teniso raketę, siūlyčiau pradėti nuo svorio. Moterims svorio diapazonas teniso raketės yra nuo 250 gramų iki 275-280 gramų be stygų. Vyrams svorio diapazonas yra nuo 275 gramų iki 300 gramų. Irgi be stygų ir mes čia kalbame tik tai apie pradedančiuosius. Dabar jums turbūt kilo klausimas, tai o kokią rinktis, ar ten lengvesnė ar sunkesnė? Atsakymas būtų toks. Jeigu jūs iki šiol mažiau sportavote arba visai nesportavote, rinkitės lengvesnę raketę. Kaip pavyzdžiui, jeigu jūs esate moteris ir dabar paskutiniu metu daug nesportavote, bet norite pradėti judėti, tai rinkitės lengvesnę raketę, kuri bus apie 260 gramų. Lygiai taip pat, jeigu jūs esate vyras ir norite pradėti sportuoti, rekomenduoju rinktis raketę apie 280 gramų svorio. Lengvesnė raketė užtikrins, kad kitą dieną po treniruotės nejausite diskomforto savo rankose. Kaip pavyzdys, įsivaizduokite po ilgo laiko nesportavimo, atėjate į sporto salę ir griebėte patį sunkiausią hantelį. Gal tą pačią dieną ir atrodys, kad viskas gerai, bet sekančią dieną mokėsite brangią kainą. Jeigu jūs reguliariai sportuojate, tuomet galite žiūrėti ir sunkesnę raketę. Kaip pavyzdžiui, jeigu jūs esate moteris, kuri reguliariai sportuojate, tuomet galite rinktis raketę, kurios svoris bus virš 270 gramų iki 280 gramų. Jeigu esate vyras, kuris reguliariai sportuojate, tuomet rinkitės raketę nuo 280 gramų, net iki 300. Kitas svarbiausias teniso raketės parametras pradedančiajam yra lanko dydis. Jis yra matuojamas kvadratiniais soliais, visą šią informaciją galite rasti pas mus svetainėje, atsifiltravę teniso raketes. Ir kai rinksite teniso raketę ir esate pradedantysis, žiūrėkite, kad raketės plotas būtų ne mažiau 100 kvadratinių colių. Turbūt natūraliai kyla klausimas, o kodėl ne mažiau 100 kvadratinių colių? Leiskite jums atsakyti. Kai esate pradedantysis, labai dažnai kamuoliuką pataikysite ne su raketės lanko viduriu, dažnai su kraštu ir netgi su rėmu. Patikėkit manim, pradžioje visko bus. Tai kai lankas bus platesnis, tuomet jūs turite daugiau šansų pataikyti kamuoliuką su švaria raketės dalimi. Ir taip kamuoliukas nulėks į kitą pusę. Taip pat didesnis lanko plotas užtikrins, kad kamuoliukas nulieks iki varžovo pusės galinės linijos. Įsivaizduokite kaip batutą. Įsivaizduokite mažo ploto batuto ir didelio ploto batuto. Nuo didelio batuto žymiai aukščiau pašoksite. Lygiai taip pat ir su teniso rakete. Kuo didesnis tas lankas, su tokiu pačiu mostu kamuoliukas lieks toliau. Jeigu teniso raketę renkate vaikui, tuomet yra labai paprastas matavimo būdas. Paprašykite, kad vaikas atsistotų ramiai, nuleistų rankas ir pamatuokite atstumą nuo piršto galų iki žemės. Gautą atstumą padalinkite iš 2,54. Jūs gausite ilgį coliais. Ir mūsų svetainėje rasite vaikiškų rakečių skiltyje visas raketės nurodytas coliais. Vaikiškos raketės būna nuo 17 colių iki 26 colių. Kai jau įsirinksite raketę, kur yra teisingo svorio ir lanko ploto, reikės išsirinkti paskutinį dalyką, tai yra rankenos storį. Kaip išsirinkti rankenos storį? Apie 80% moterų naudos rankenos storį numeris 2. Jeigu perkate pirštinės ir žinote, kad jūsų
plaštaka yra nedidelė, tuomet galite rinktis ir numeris vienas. Bet jeigu dažniausiai perkate pirštinės, kurios yra S, M, netgi L dydžio, siūlau rinktis rankenos storį numeris 2. Vyrams lygiai taip pat apie 80% vyrų naudos rankenos storį numeris 3. Jeigu jūsų plaštaka yra mažesnė, galite rinktis numeris 2, o jeigu turite didelę plaštaką, galite rinktis numeris 4. Bet absoliuti didžioji dauguma rinksis numeris 3. Pas vaikus visos raketės turi nulinį rankenos storį ir ten jum jau papildomai nieko nereikės nurodyti. Rakečių kainos svyruoja nuo 40 iki 250 eurų. Kuo brangesnė raketė, tuo reiškia, jinai turės daugiau technologijų užtikrinančių komfortą. Kaip pavyzdžiui, raketės, kurios yra iš grafito, tai yra dažniausiai raketės, kurios bus virš 100 eurų. Jos geriau sugeria vibraciją ir labiau apsaugo jūsų riešą, alkūną bei petį nuo žalingų vibracijų, kurios susidaro smūgio metu. Taip pat brangesnės raketės užtikrina geresnį stabilumą kontakto metu su kamuoliuku, o tai leidžia užtikrinčiau jaustis aikštelėje bei dažniau numušti į varžovo aikštelės pusę, o ne į tinklą. Ar geriau žaisite su 250 eurų vertės raketė lyginant su 40? Na, čia labai priklauso nuo jūsų lygio. Jeigu esate visiškai pradedantysis, kuris eina pirmą kartą žaisti tenisą, skirtumo tikriausiai nepajausite. Bet jeigu planuojate naudotis trenerio paslaugomis, kuris jūs išmokins taisyklingos technikos, kaip judėti aikštelėje, tuomet jūs tobulėsite sąlyginai greitai. Ir tada siūlyčiau pagalvoti investuoti iškart truputėlį daugiau į tinkamą jum teniso raketę. Jeigu taip grubiai kalbant, tai visos raketės, kurios bus iki 100 eurų, dažniausiai bus grafito ir aliuminio mašinys. Visos raketės virš 100 eurų bus jau tikrai grafitinės, na, o raketės virš 150 ir aukščiau dažniausiai bus grafito ir anglies pluošto medžiagos raketės. Ir tose raketės yra jau daugiausiai tų technologijų, kurios užtikrina maksimalų komfortą. Sekantis inventorius, be kurio neišėjai žaisti teniso, yra kamuoliukai. Jeigu planuojate naudotis trenerio paslaugomis, jisai pasirūpins kamuoliukais ir jums apie tai nereikės galvoti. Bet jeigu planuojate eiti žaisti su draugais arba artimaisiais, jums teks įsigyti kamuoliukus. Kamuoliukų, kaip matysite, yra didžiulė įvairovė. Bet pradedantiesiam aš rekomenduočiau rinktis kamuoliukus, kurie yra skirti vaikams, neįsigaskite, bet jie yra 25% lėtesni negu standartiniai kamuoliukai. Tai jum kaip pradedančiajam tai yra labai geras dalykas, nes kamuoliukas lėčiau atšoks, jūs turėsite daugiau laiko pasiruošti atlikti smūgį. Plus jisai taip greit nelėks ir jūsų partneriui, kuris jeigu yra irgi pradedantysis, lygiai taip pat kamuoliukas lėčiau atšoks, turės daugiau laiko pasiruošti. Tokiu būdu jūs išlaikysite kamuoliuką ilgiau žaidime ir tiesiog labiau mėgausitės savo teniso žaidimu. Kaip atskirti tuos 25% lėtesnius kamuoliukus? Jie vadinasi Wilson Starter ir jie yra dažniausiai pažymėti su žaliu tašku. Šios kamuoliukus rasite mūsų svetainėje tarp vaikiškų teniso kamuoliukų. Sveikinu, jūs jau išsirinkote savo tinkamą teniso raketę bei kamuoliukus, turite pagrindinį inventorių, galite eiti žaisti tenisą. Sekantis pirkinys, kaip pradedančiajam, turėtų būti teniso bateliai. Kaip žinia, tenisas vyksta ant įvairių dangų. Kiliminė danga, gruntinė danga, kieta danga, netgi žolė. Žaidžiant su nespecializuotais teniso bateliais, jūs turite riziką ant šių dangų slidinėti, nes bato padas nebus pritaikytas būtent žaidimui ant tokių dangų. Teniso bateliai dažniausiai turi universalų padą, kuris tiks ant visų mano išvardintų dangų. Jūs tiesiog jausitės stabiliau ir išvengsite traumų, kurias galimai galite patirti su nespecializuota teniso avalne. Sekantis dalykas, kuom skiriasi teniso batelis nuo kitų sporto šakų batelių, tai yra priekinė bato dalis, kuri yra uždengta guma, kam jinai yra reikalinga. Tenisą dažnas judesys yra kamuoliuko sekimas, kai galinė koja eina paskui ir pėda būna štai tokioj pozicijoje.
Tai šita guminė dalis, jinai apsaugos tą priekinę bato dalį nuo nudilimo. Ir šito dalykų pasižymi būtent specializuota teniso avalynė. Sekantis dalykas, tai yra šoninio judėjimo technologijos, kurios apsaugo jūsų kulkšnį nuo įsinarinimo. Tenisas daugiausiai laiko vyksta prie galinės linijos, judėjimas vyksta šoninis. Tai būtent tik tai teniso bateliai turi sukoncentruotas technologijas, kurios apsaugo jūsų kulkšnį nuo įsinarinimo būtent šoninio judėjimo metu. Todėl labai stipriai rekomenduoju apsvarstyti galimybę įsigyti specializuotą teniso avalynę nuo pat pradžių. Dabar pereisime per aksesuarus, kurie nėra privalomi norint žaisti tenisą, bet su jais tikrai jausitės komfortiškiau. Pirmas, kuris yra šiame sąraše, yra apfijos. Angliškai dar vadinasi overgrip. Raketė originaliai ateis iš karto su apija ir su ja jūs galite drąsiai žaisti. Jinai vadinasi pagrindinė apija, grip. Jinai yra medžiaginė ir jinai nuo prakaito, nuo purvo dėvisi, tiesiog mažiau kips, žaidžiant kuo daugiau žaidimų. Dėl to jūs ją norėsite pasikeisti. Bet pagrindinė apija pasikeisti yra sąlyginai sunku, nes jinai yra priklijuota tiesiai prie pačio raketės rėmo. Ir pati apija šiek tiek brangiau kainuoja. Dėl to mes rekomenduojame apijas, kurios yra ypatingai plonos ir viniojamos tiesiai ant pagrindinės raketės apijos. Jos yra įvairiausių spalvų, įvairiausių storių ir yra lengvai pakeičiamos. Dėl to apijos yra vienas iš populiariausių aksesuarų tarp teniso žaidėjų, nes jūs galite įsivaizduoti, jeigu žaidžiate ant kokio, pavyzdžiui, gruntinės dangos tenisą, tai paimus komoliuką nuo žemės, jau ranka įsipurvina ir ta apija, jinai vis darosi purvinesnė, slidesnė, dėl to jūs norėsite pasikeisti apiją, kad raketė maksimaliai gerai jaustųsi jūsų rankoje. Sekantis aksesuaras prie jūsų raketės, kurį rekomenduoju, tai yra antivibratorius. Antivibratorius tai yra tokia detalė, kuri dedasi štai šitoje raketės dalyje, tiesiai ant stygų. Kiekvieno kontakto metu su kamuoliuku per raketę eina vibracijos, kurios yra žalingos riešui, alkūnei ir pečiui. Tai šitas antivibratorius, jisai sugeria tas vibracijas, kurios yra žalingos. Tai jo pagrindinė paskirtis ir yra sugerti vibracijas, kurios yra žalingos žaidėjui. Bet absoliuti dauguma žaidėjų jį naudoja dėl kitokios priežasties. Jeigu jūs žaisite su rakete, kuri neturi antivibratoriaus, kontakto metu garsas nuo raketės bus skardus. Bet jeigu užsidėsite antivibratorių, garsas bus duslus. Ir dažniausiai kartą pabandę žaisti su antivibratoriu, jau po to niekada nebegrįžta prie žaidimo be antivibratorius. Todėl rekomenduoju pirkti iš karto prie savo pradedančiojo raketės, nes investicija sąlyginai nedidelė, bet komfortas jūsų ausims tikrai didelis. Mūsų prekių aprašymuose matysite, ar teniso raketas yra iš karto komplektuojamas su stygomis ar be. Kaip pavyzdys, štai šita Wilson ProStaff raketė iš karto yra su stygomis, o Technifiber TFX1 yra parduodama be stygų. Jeigu įsirinkote raketę su stygomis, tuomet jums daugiau daryti nieko nereikia, šitos stygos bus tinkamos tikrai jums kaip pradedančiajam ir netgi mėgėjui. Tiesa, stygos netarnauja amžinai, jos dažniausiai nutrūksta. O kai nutrūksta, jūs galite jas pristatyti į ProSport LT parduotuvės arba savo treneriui, kurie teikia stygų tempimo paslaugą. Visgi, jeigu nusprendėte įsirinkti raketę, kuri yra parduodama be stygų, jums reikės įsirinkti sau tinkamas stygas. Jūs, žinoma, galite kreiptis tiesiai į mūsų telefonu arba elektroniniu paštu ir mes mielai jums padėsime įsirinkti jums tinkamas stygas, bet jeigu nusprendėte tai padaryti pats, tuomet jums reikės rinktis iš nemažo asortimento teniso stygų. Ir kad jums, kaip pradedančiajam, būtų kuo aiškiau suprasti, kokie yra tie stygų skirtumai, aš noriu atkreipti dėmesį į du pagrindinius stygų tipus. Tai yra multifilamentinė styga, tai yra styga, kuri yra sudaryta iš daugijų, ir monofilamentinė styga, tai yra styga, kuri sudaryta iš vienos storos gijos. Pradedantiesiam
rekomenduoju tik tai multifilamentinės stygas, nes jos yra žymiai elastingesnės ir dėka to, komul raketei bus suteikiamas didesnis galingumas, raketė sugers žymiai daugiau vibracijos dėka šių stygų ir šitos stygos yra labiausiai tinkamos žaidėjim su lietu ir vidutiniu mostu, kuom dažniausiai ir pasižymi pradedantieji žaidėjai. Kad savo inventoriaus nereikėtų nešiotis Maximos maišelyje, rekomenduoju įsigyti teniso kuprinę, kuri taip pat turi specializuotas funkcijas būtent tenisui. Tai pirma yra atskiras raketės skyrius, kuris yra gale ir jisai pakreipia raketės rankeną į šoną. Šitas dalykas yra padarytas tam, kad kai jūs važiuojate su dviračiu, raketės rankeną jums netrankytų į galinę galvos dalį. Sekantis dalykas teniso kuprinėje, kuris mano nuomonė yra labai svarbus, tai yra atskiras skyrius bateliams susidėti. Ypač jeigu vasaros metu žaidžiate ant grunto, jūs tikrai nenorite turėti viso savo inventoriaus viename skyriuje. Na ir kaip pavyzdžiui Wilson krepšiai pasižymi dar vieną ypatingą funkciją, tai termoskyrius. Termoskyriuje įsidėjus savo vėsų gėrimą, jūs galite palikti krepšį net ant saulės, bet gėrimas vis tiek išliks gaivus. Todėl, kaip pradedančiajam, siūlyčiau investuoti ne būtinai į krepšį, o į gerą kuprinę. Na ir paskutinis dalykas, bet tikrai nemažiausiai svarbus, tai yra teniso apranga. Keli dalykai, kuriuos rekomenduoju renkantis teniso aprangą. Jeigu planuojate reguliariai žaisti, tuomet siūlau žiūrėti teniso aprangą, kur dominuoja sintetinės medžiagos. Nes žaidžiant tenisą jūs daug prakaituojate ir kai vyksta žaidimas, dažnai po geimų yra pasikeitimas pusėmis ir per pasikeitimą pusėmis žaidėjas atsisėda ant suoliuko. Jeigu tai yra žiemos sezonas, salėse nebūtinai gali būti labai šilta, gali būti vėsoka ir netgi gali būti skersvėjis. Ir jeigu jūs žaisite su medvilniniais marškinėliais, kurie bus labai prilipę prie jūsų odos dėl prakaito, papūtus truputėlį vėjui labai lengva gauti perpūtimą. Ir tai tikrai nebus malonus jausmas. Sintetinė apranga, jinai užtikrins, kad prakaitas bus išgarintas net žaidimo metu. Ir jūs išvengsite tokių dalykų kaip perpūtimas. Kitas svarbus teniso aprangos momentas, tai yra teniso šortai vyrų pusėje ir teniso sijonai arba šortukai moterų pusėje. Ne kartą atsimenu, kai su pradedančiaisiais bičiuliais ėjau žaisti tenisą ir jie ateidavo su savo krepšinio futbolo šortais. Ir kaip žinia, tenisui, kai padavinėja žaidėjas, yra suteikiamos dvi galimybės paduoti kamuoliuką. Jeigu nepaduoti pirmą, gali paduoti antrą. Tai vaizdas būna toksai, bando paduoti pirmą padamimą, nepataiko, nu ir tada bandom ieškoti, kur tas antras kamuoliukas. Tai kad to išvengti, labai rekomenduoju naudoti šortus su kišenėmis. O teniso šortai turi gilias kišenes, kas užtikrins, kad kamuoliukas neiškris. O moterų pusėje beveik visi sijonai ir suknelės yra parduodami su vidiniais šortukais, už kurių jūs įsidėsite kamuoliuką ir jis ten bus komfortiškai visą laiką po ranka. Nereikės kiekvieną kartą ieškoti, kur tas kamuoliukas pasislėpė. Perėmė per visą teniso inventorių, kurį rekomenduoju pradedantiesiems. Kaip ir kalbėjome video pradžioje, patys svarbiausi dalykai yra teniso raketė, kamuoliukai ir mano nuomonė specializuota teniso avalynė. Didžiulį pasirinkimą visų šių produktų galite rasti ProSport LT parduotuvėse Vilniuje arba Kaune, arba mūsų elektroniniai parduotuviai www.prosport.lt.